O pasakyk, ar tu ateisi per rinkimus ir vėl prie urnos ir biuletenį vėl įleisi ir vėl kaip visad liksi durnas. Mūsų kandidatas myli baisiai, didžiausius aukso kalnų žada, bet viskas staigiai pasikeičia, kai virsta jis į deputatą. Ir kas pervengsta valdžią ir, kad žmogų tarsi karvė melžia, iš užpakalio smėlis byra, o jis dar veržiasi į valdžią. Užvedė savo Katarinką, vėliau jie mus kaip ožką drožia. Nu kas pervengsta valdžią rinką, ta gaidi aviną ir ožį. Nauja kadencija atėjo ir viltis tavo tyliai gęsta. Ne veltui žmonės pastebėjo, kur tik valdžia tenai ir b***va. Seimūnai brangus, pasakykit, kas jūs apsėda, kas per velnes. Ir ką mums ruošiatės daryti, kai maunat paskutinės kelnes. Ir kas pervengsta valdžia yra, iš kur jį paima tiek purvo, kad normalus eilinis vyras greit tampa paskutinė kurva. Valdžia man šypsosi, o blemba, iš kur tokie pasikeitimai? Seimūnai mums be mūlo lenda, vadinas greit nauji rinkimai. Ir kaipgi jiems visiems negėda, kurie gerovę mums žadėjo, o kai į valdžią atsisėdo, tais ir mokesčiais apdėjo. Ir kas pervengsta valdžią duoda, be sąžinės ir supratimo, o žmogui lieka tik paguoda, kad vėl ateis nauji rinkimai. Taip. Dėkojame. Labai piktas matosi, kad mūsų trolis Žilvinas Žvagulis. Žilvinai, dėl viso pikto tikrai ateikit, parodykit savo tikrąjį veidą. Na, kad matytų žmonės, kad čia nejuokauja. Ateik čia, zuiki. Ateikit. Miško šiukšlė. Palaukit. Trolis. Pagal tai, kad turiu rankoje, tai Žvagulis.